Lietuva vis labiau darosi kaip vakarai. Ir vienas iš tų dalykų tai yra, kad vyresnio amžiaus žmonės pradėjo keliauti daug ir noriai. Tikrai taip. Tai reiškia, kad ne visus pinigus susirenka telefoniniai sukčiai. Kol kas dar ne visus. Daug dieve, kad ir nerimtų. Ir kuo toliau, tuo jų susirenka mažiau, dėl to, kad aš pats pastebiu, kad kuo toliau, tuo daugiau žmonių atsiranda senjorų, kurie sako, mes visą gyvenimą taupėm tuos pinigus, niekur nevažiavom, dėjom tuos pinigus į kojines ir dabar supratom, ką mums jie reikalingi. Tai mes norim pasaulį pamatyti. Tai turiu nemažai tokių keliautojų, kurie, tarkim, vienas mūsų keliautojas, senjoras, jisai yra vienišius, bet jisai keliaudamas susiranda daugybę draugų, pas kurios paskui net ir grįžta. Tai jisai nesenai grįžo iš Tailando, trumpai pagulėjo ligoninį, paskui skrido į Dubajų. Ne dėl Tailando gulėjo ligoninį. Ne, tiesiog kitų, tenai, jau toks amžius, dėl sveikatos problemų, ten mes jam perkeliame kelionę šiek tiek į priekį ir jisai toliau važiuoja, keliauja, pasakoja mums įspūdžius ir labai džiaugiuosi, matydamas jį laimingą, nes jisai sako, aš anksčiau, sako, kodėl aš anksčiau nepamačiau to pasaulio gražaus, kodėl tik tai dabar sugalvojau, sako, kai jau nebe tokia sveikata, kai jau nebegaliu į kalną įkopti, bet sako, vis dar turiu galimybę jį pasižiūrėti iš apačios. Tai, sako, labai norėčiau tą ir padaryti.